Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Labas rytas. Mode, labas rytas. Labas rytas. Dabar yra be 15:07. Kėlėmės 5. Mode, gal ir anksčiau. Planavom pradėti kelionę nuo motociklisto skulptūros, bet jau kadangi netoli 7, greičiausiai prasidės darbinis eismas, tai ten nebevažiuojam. Tai pradėsim kelionę nuo garažo ir tiesiai į autostradą. O, baikeriai. Su šiekiais tokiais nesklandumais, neplanuotais reikalais, nu tokių bus daug. Tai vat, beveik 2 valandas taip ir pračiaudėjom. Nuo atsikalimo, tačiau pračiaudėjom tik 45, nes planavom pajudėti 6 valandą. Tai kas dabar? Dabar traukiam į Kitrakų. Ten randevų su mūsų kitu šiknarankiu. Ir tada jau žiūrėsim, suplanuosim ir važiuosim Lietuvos apžiūrinėti. Disconnect from all intellect and let the rhythm affect. You lose the inhibition, follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. Cause when we be out, girl is pulling me out. You wouldn't believe how we wow. We burn it till it's burned out, turn it till it's turned out. Acting up from northwest east side. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoned, get it started, get it started. Tai va, šiknarankiai reunited. Matai? Aš dar nebaigiau. Jinai dar nebaigė. Niek tos neklausia. Karšta. Taip. Plius minus preliminariai pagalvojom, kad važiuosim į kurią pusę. Turėjom reikalų. Klaipėdais apsiremontavom, čia apsiremontavom. Ką laužom? Vat. Tuningas iš karto, tuningas, nežinau, matas. Super, labai gerai laiko. Karočia, galėtų viskas, jau žiūrėti Yamahos, kaip reikia daryti krepšius, nes šiknarankiai žino, ką reikia daryti. Pasirūpinom maisto. MRE. Best meal ever. Sužinosim. Va, dabar belenkaip karšta, bet bandysim važiuoti. Pasiėmiau kožą, nes mane privertė. Nori pasakyti, ai va. Tai va. Tai va. Bandysim važiuoti, žiūrėsim.
Lose control, a body and soul. Don't move too fast, people just take it slow. Don't get ahead, just jump into it. Y'all hear about it, the P's are do it. Get started, get stupid. Don't worry about it, people will walk you through it. Step by step like an infant new kid. Inch by inch with a new solution. Transmit hits with no delusion. The feeling's irresistible and that's how we move it. Everybody, everybody, let's get into it. Get stoked, get started, get started, get started. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started in here. Let's. Įsideda, dėžutės traukiamos. Kas? Ne, yeah, it's fine. Jo. Murkia kaip kačiukas. Įdėsima. Let's go. Wow. Wow? Wow. Parodė, koks jis gražus. Wow, matai. Nepakartojamas. Arba pakartojamas. Pats aš arba atitraukiai? Na. Netrauk. Jaučiu. Jaučiu, kad... Susūkis. Pagal dar. Jo, jo, sūkis. Tuo išsitrauk suktuką. Vūt, vūt. Net būtų reguliavęs. Reikėjo palikti bon. Aš jeigu taip sakiau, kaip prasukau dangtelio varžtą. Na, aš tik reikėjau kišti nagus. Thank you.
Hello everyone, it's me, the Villegan, and welcome to another video. Šiandien mes esame Pavlovas Respublikoje. Į ją atsivežė mūsų Viliukas su Neda, nes žadėjo prieš metus. Visi padėkokime Viliui. Ačiū, Viliau! A čia po tą pievą galima vaikščioti? Visą gyvenimą svajoju pavaikščioti po pievą. O čia buvo galima šaudyti per šitą langą. Per šitą irgi. Bet bliam, aš ten noriu, o ten lipti negalima, nes ten reikės tris laiptelius užlipti. Tai atsidam? Nu. Šitas. Aš kaip ir nelipau. Kas? Nu, no, bet čia lenkiškai. O dešiniai? Ai. Bliam, va ten reikėjo filmuoti. Va būtent dėl tokių, kaip tu, neleidžia lipti liekanas. Sutvarkyti. Čia tipo turėjau menį atvežti buldozeris, viską nugriauti ir pastatyti iš naujo. Tai nieko nežino, taip tai atrodo. Čia, tam būt galima biškį likti. Nu, čia nėra visai lipti, važiuok, čia yra tiesiog eiti tiesiai. Nu. Čia net yra aišku, kur eiti. Nu. Žiūrėk, čia man gifliučių ruožas. Davilė, tu čia neik, mes tau papasakosim. Ir vėl į kadrą. Kameroms. Thank you.
girdėsi kažkokį. Pasilmavo. Aš čia būsiu visas su šūdais kelniuose. Varo. Tai gerai, važiuojam. Kur? Važiuojam. Tik sakau, tik labai nelėkit. Thank you.
happened? Huh? What happened? It opened. It's Bleibs. Kaip ten važinėjai? Aš ten važinau. Visą kelią važinau. Kur tu gausi? Na. Teisingai, aš nei vienam kadre neužiu. Pasiskus. Tai va, tai aš visą laiką filmuoju, važiuoju su kamera, viską fotkinu, viską darau, ir manęs nieko nebus. Nes manęs šitoje kelionėje nebuvo, aš sėdėjau namuose ir... Yra įrodymai, kad esi? Ne, manęs nebuvo. Sėsi. Corrupted file. Aš. Va, ką mes šiandien? Nu, su galvos akmenukai. Ja, tai... Mes esam papas? Aš nežinau, kur mes esam. Apendiksė. Marviliškėse. Apendiksas Lietuvos. Modė, ką gali apie tai pasakyti? Apendiksas Lietuvos. Jo. Žemėj Lietuvos. Kol kas dar ne Baltarusijai, tikėsimės ir nebūsim. Dėl ko? Nes ten muitininkas yra ir jisai peržiūrės tą video, sakys, o jūs ten buvot. Turėsim mes vėliau problemų. Bet mes galim nenufilmuoti ir nuvažiuoti. Galim. Kažkur einam. Gražu. Thank you.
Ką tu? Laukiu. Vėlinė batareika. Galite išjungti, nes čia galim nusiversti. Na, žiūrė. Tai tu man pirmas pakranko paskui, eik, žiūrė. Kas ten? Sivers. Sivers? Išdavikė. Energiją pasikrauti. Energiją. Akmenukai niekur. Mes važiavom. Sakau, o, įrodo ir šokio, kad manis negirdė. O, vėlia mūsų į laukas nubėgo. Žykis. Ne, aš jau kodašiu. Kas? Galiu. Einam, signalizacija suveiks tave išveš iš čia. Į Baltarusiją. Čia nieko daugiau nebuvo, tik jie. Baltarusiją. Va. Oi. Nu tai galim, va.
Nu, pirmas dienos vakaras. O ko tu čia tiek šukavais? Jis laukia, kad jis galėtų tai pasakyti. Na, tai apsistojom pulinį. Arba apendikse. Davile, pasveikink su Hebra. Ten slepiasi Neda. Modestis darbuojas. Karšta. Jis gyvens čia. A, kaip aš nesigaudau, kur čia yra kamera. Tai va, stovi mūsų žirgai. Likom prie Baltarusijos sienos. Prie pabėgėlių. Plius minus ten kokia... Jaučiu kilometras, ne koks yra? Gal du. Aha. Nu tai va, kilometras iki pabėgėlių. Nu tai va, apsistosim čia, pasidarysim kažkokius remontus, nes pas mane reikia, pas modis reikia. Pas Vilių turbūt tik tas negenda įrangą. Neprašneikė. Nu. Tai va, išausim alaus. Nu ir šiandien bus tiek. A, teisingai, kur buvom? Buvom prie pilies, kuri yra pavadinimo... Va, čia va, gali papasakoti Vilis. Kur mes šiandien buvom? Norviliškų pilis. Visiškai ant sienos su Baltarusija, šitam vadinamam apendikse, pulinį. Paulavoj prieš tai buvom. Paulavos Respublikoj. Nu, ir trakos buvom. O jūs dar buvot per visą Lietuvą skridę. Ja, ja. Tai va, mes su modė kažkur įveikėm. Kiek modė gavos? Netoli 500, ne? Tai va, suvažinėjom per šiandien, nuo šiandien ryto apie 500 kilų. Kur rytoj suvažinėsim, nežinia. Arba pabėgėliai mus išsiveš į Vokietiją.